Sveiki, bičiuliai. Rytas. Šiandien 80 kelionės diena. Neblogai. Kaip jaučiuos 80 dienų būdamas Atlante. Na, tiesioginė ir netiesioginė prasme prapūsta galva. Turbūt taip būtų adekvačiausias atsakymas. Ne, šiaip viskas gerai. Patinka, kur esu, patinka aplinka. Viskas good. Nieks nesizė proto. Tais galėtų būti daugiau vėjo ir daugiau debesų. Nu, dabar truputį yra vėjo. Truputį yra vėjo. Paskui dar daugiau papūs ateinančiam dienom. Man atrodo, kitą savaitę bus po 17 mazgų, tai bus galima dar greičiau judėti. O debesėlį jo, dabar kažkaip yra, bet šiaip vis tiek dienos metu viskas įsigedrės ir čia mane svilins normaliai. Jo. Nežinau, ką papasakoti iš tiesų. Nes vaizdai tie patys. Tai kaip ir mažai kas keičiasi. Gamta, nu jo, dabar pažvejoju, gal dažniau, sakykime, buvau čia biški daugiau įkirtę žuvelių. Kai kas pabėgo, kai ką ištraukiau. Mačiau banginio uodegą, bet to jau pilkoje banginio. Kažkokiu gal 500 metrų. Puff, išlindo, iššoko. Pats banginis neiššoka, tik uodega išlindo. O aš toks, wow. Prasme, uodegos plotis buvo turbūt kaip kokios mano valties, kokie 7 metrai. Ir toks, puff, ir aš laukiu, gal atplauks iki manęs. Manau, ten buvo pilkasis banginis, bet neatplaukė. Bet laukiu karibų, ten bus dar šiltesnis vanduo. Tai daugiau ir gyvūnijos bus. O dabar pas mane vanduo bent paviršyje. Vakar buvo 27,7. Šiltoka. Bet vis tiek, kai esi kaitęs ant denio ir tos 27 laipsnių šokį, nesijaučiu, kad 27. Jaučiasi greičiau koks 22. Nu, bet negaliu skūstis. Technika dar veikia. Aišku, buvo kažkas sugedo iš elektronikos. Bet dabar, kai realiai Denis jau 2 savaitės negavęs bangos, nes nėra tokių bangų, kad aptaškytų Denį, tai pakankamai sausai gyvenu. Tai pavyksta ir įrangą išsaugoti viską pakankamai be jokių pasitaškymų. Radėlė jungta, jeigu kas plauktų pro šalį pasilabint. Ir tiek, greitai karibai, 700 jūrmylių jį neklystų. Ir tada prasidės salos. Tai tiek žinių, ačiū, kad sekat, ačiū visiems už palaikymą. Ir susivatysime kitą savaitę, čia Bambino.